gyveno po temą. Nu, mes dviese būdavo pasikalbam su juo. Kaip, nieko nedarom, sakau. A, kodėl jis atvažiuoja į Palangą, kosija, čiaudo viską. Kai į Kauną atvažiuoja, vėl viskas gerai. O Palangoj suserga. A, nu, sakau, nu ką mes jam rūkusiu pienu perkam. Į batonų. Jis labai mėgdavo. Nu, tai jam labai patikdavo, turbūt sakau, nu to jis neserga. Nu, va, tai... O viena... Labai darbštus būdavo. Ir kaip nekeista, jisai, nu, skaičiuodavo mažai ką, bet pačiupinėjęs kiekvieną detalę rankose, va taip, va, tarp rankų. Jis išlaikys, ar neišlaikys, pasakydavo. Va, ir tai jisai iš mane išvažiuodavo tik savaitgaliais į toj pat pirmadienį grįžtą į Kauną. Na va, tai aš dirbu gelbėjimo stoties viršininku, tai ten irgi bazė gera buvo. Matau, čia viena irgi konstruktorių sėdi, reiškia, tai dar priimim keletą žmonių tokių entuziastų, nu ir ten taip dirbinėdam kažką. Iš čia ateikit, kad neapsies. O dabar ką? Ką čia dar? Taip pasakius, kad... Senas laikas, viskas kažkaip tai išblėsų jau labai nesilaiko atmintyje. Gal kiti papasakos. A, tiesa, skraidėm ant Kauno marių, tada 37, atrodo, DASAFO pilotai paskraidė. Ant rytojaus mane toj pati saugumo kviečiasi. Ką tu te darai, kaip tu te darai, ką? Nu, sakau, kad tai Jonušas paskui sako, palikit juos ten ramybėj, kol jie rimtais dalykais neusybė, sako, įlysant įdėstingi žmonės į politiką. Tai tada pas blogiau, taip su Bagdonu saugumo viršininku pašnekėjom, tai mat, jūs ten pasidarė darybatorą ir viską skraido, reiškia, kad kažkas tai ūsienį išskris, aš jam sakau, jeigu taip jau sakyt, tai daugiausiai ūsienį išeina kojum. Tai reikia pjauti visiems kojas iki kelienų, tada jau neišeis. Na, tai čia baig šposas. Jisai matė, su Bagdonu teko net 4 kartus ištekėtis. Dėl to, kadangi pas mane buvo tokia bazė ir tenai turbūt aš apie 60 jaunų ir senų žmonių. Ir iš Maskvos pas mane atvažiuodavo mokytis skraidyti. Aiškia, priteisim lyną didelį prikaterį, pakeldavom, matau, kad jis jau negali skristi, sustabdavom, nukrenta į vandenį, viskas tvarkoja. Va, nu tai turbūt, kad tiek aš jau. Todėl, kad garbingai numirė. Aš, sako, pas tėvus šančiuose užlipdavo ant stogų, stebėdavo lėktuvus, ypatingai, kada lakūnus laidodavo. Tai ant lafeto veždavo, čia kolio skraido lėktuvai. Taip, sako, buvo įdomu, sako, man to mintis dabar garbingai palaidu. Bet, sako, neišėjo negarbingai. Ну, пропеллеры крылья. Ну, давай, как-то, может, и крылья, что-то, что-то.